kad kiniečių atominės bombos sprogimą užpelenkavo lietuviški kompiuteriai, kurie sukonstruoti buvo lygiai. O dabar truputį O vėlgi dabar apie pačią istoriją. Ir šaltą karą, ir kibernetiką, ir Gerai, ačiū. Technika visada yra tiek. Sako, jeigu kas turi gesti, tas suges, o kas negali gesti, tas sugenta. Kas tai tokia čia? Nu, bet kad aš nieko blogo nedarau, nu. O gal aš garsiai išnekėsiu, vis tiek išnekėsiu. Gerai, tvarko, gerai. Taigi, pirmiausiai... Ne, dabar išnekėsiu. Vat kam reikalinga technika, kad kažko nieko šiek tiek. Taigi, bet dabar, jeigu rimtai, tai jeigu žiūrėt, šaltojo karo metu, ypatingai reikšmė turėjo du dalykai. Tai pirmiausiai raketos ir atominės bombos. Atominių bombų paskaičiuoti su dar šitos atominė bomba Sovietų sąjungų paskaičiavo su aritmometrais. Tai buvo, jėmė daug labai kareivių, kurie suko tokius aritmometrus. Jaunimas nieko neatsimino, kaip jie mes atsimino. Traškėdavoje, ten traška, ir todėl rusų matematikai labai lietai išplėtojo lygiagrečių skaičiavimus, kadangi labai daug žmonių skaičiavo, tai reikėjo, kad viską surinkti. Tačiau, kada susprogdino vandenilinę bombą, paaiškėjo, kad skaičiavimų reikia tokių sudėtingų, kad nieko jau su aritmometrais nepadarys. Bet iki 56 metų kibernetika ir skaičiavimo technika buvo buržuazinis mokslas. Aš čia dabar net turiu citatą, kas yra kibernetika, tas pats kaip skaičiavimo technika tais laikais buvo, tai pseudomokslas, iškilęs jungtinėse valstybėse po antrojo pasaulinio karo, išplitęs kapitalistinėje pasaulyje. Ir buvo iš viso draudžiama šitos darbus daryti. Pirmus tos darbus pradėjo daryti Kijeve, ukrainiečiai, akademikas Lebedevas, tai jo uždraudė šitą kompiuterį pradėti konstruoti. Bet po to, kai jau susprogdino tą bombą, tai tada jos susėmė į Maskvą, pasodino į kalėjimą ir davė komandą sukonstruoti kompiuterį. Jie tai padarė. Taip, ir po to, žinoma, jisai smarkiai matys blogus pergyveno, kad net kartais gerokai pagerdavo, nes vis tiek turbūt šitas poveikis turėjo tam tikrą reikšmę. Tačiau jis vadovavo kaip tik tai toliau su kompiuterių plėtrai, bet ką aš noriu pasakyti, va, nu, kas prasidėjo tos šaltojo karo metu? Politika buvo, reiškia, sustabdė netgi technologijų plėtrą. O po to, kai jau pasimatė, kad be to neapsėsi, tada pirmin pradėjo važiuoti. O kada prireikė ir tarp žemyninių raketų, tada, žinoma, ne tik tai kompiuterio reikėjo, bet ir reikėjo to mokslo, valdymo mokslo, kuris vadinasi kibernetika. Mes dabar šitas abidvi sąvokas, kompiuterį ir kibernetiką, padėjom po vieną tokią, po vieno vietą, informatiką, kuri yra kartu neiškia kompiuterio technika sąvokose ir visokio valdymo gyvenime. Tai štai kokia buvo pradžia Sovietų sąjungoje. O Lietuvoje kompiuteriai atsirado 6-ojo dešimtmečio pačiam gale, kai irgi čia linksmai prasidėjo viskas Vilniui, čia Kalvarijų gatvė, ten dar buvo bulvienojai, sugalvojo pastatyti šitų irgi kasos aparatų gamyklą. Tai buvo 56 metai. Ir pamatė, kad čia jų nebereikia, nes čia yra baisiai atsilikęs dalykas. Todėl buvo sugalvota, kad perorientuoti tą gamyklą į skaičiavimo mašinų gamyklą. Ir va dabar galėčiau vieną tokį įdomą dalyką pasakyti, kaip to laiko vadovai sprendė šito specialistų parengimo klausimą. Tuo metu Lietuvoje buvo taip vadinama prietaisų pramonės valdyba, kuri iškėlė tokią mintį, kad Lietuva, kuri neturi resursų, turėtų visgi
tokius darbus daryti, tokią gamybą organizuoti, kad daugiau būtų žinių naudojama, daugiau intelektinės jėgos, o ne žaliavų. Ir todėl buvo nukreiptas dėmesys į prietaisų pramonę. O skaičiavimo mašinos irgi priklausė šitai sričiai. Tačiau Lietuvoje nebuvo nei vieno specialisto. Nei Vilniaus universitetas, nei Kauno technologijos universitetas, dar tada specialistų nerengė. Tai ką padarė mūsų kaip tik tai vadovai, prietaisų pramonės valdyba, paskelbė konkursą, surinko pirmiausiai apie 100 tokių žmonių ir išsiuntė į Maskvą, į Maskvos geriausias mokyklas, mokytis šitų visų dalykų. Nes ten jau per kelis metus buvo pavažiavę į priekį. Ir per 18 mėnesių tie žmonės tikrai sukaupė pačias moderniausias tuo laiku Sovietų Sąjungos žinias ir jas atvežė į Lietuvą. Antras punktas, kuris buvo padarytas, kai dabar mes verkiam, kad žmonės išvažiuoja ir negrįžta į Lietuvą, jie beveik visi grįžo, turbūt 99%, todėl kad jiem irgi valdžia visiems davė putus. O tuo laiku putas buvo iš viso neįmanomas dalykas. Ir tokiu būdu Lietuvoje atsistojo ant kojų tą skaičiavimo technikos pramonė ir tyrimai. Dar daugiau, po to dar apie 50 žmonių pasiųsta buvo į Leningrado pačias moderniausias mokyklas. Ir tokiu būdu dabar jau jūs turbūt proanūkiai čia pas mus informatiką plėtojo, kurie pradėjo šitą visą darbą. Tai vat tokia buvo pradžia ir dabar, kai kartais kėdė aikštelė nėra žmonių, tai man atrodo, mes turim puikų pavyzdį. Jeigu vadovai aiškiai mato strateginį tikslą ir jo tikrai siekia, tai galima jį pasiekti. Tai net anais laikais. Ir čia buvo dar kitas dalykas padarytas, kad galbūt galvojo Maskvoje, kad čia atvažiuos mūsų specialistai. Mūsų šitie, kaip tik tai prietaisų pramonės vadovai, jie sakė, kad mes padarytim lietuvių specialistus, ir tada buvo Lietuvoje net ir toks dalykas. Buvo lietuviškos gamyklos ir rusiškos gamyklos. Tai vat lietuviškos gamyklos, tai buvo skaičiavimo mašinų gamyklos, kurios atsirado 5 po to, kas ne tik Vilniuje, Pabradėje, Telšiuose, Panevėžy. Ir va tokiu būdu čia lietuviški specialistai atsirado. Aišku, tuo ir Politechnikos institutas, ir Vilniaus universitetas tikriausiai pradėjo nuo šitos specialistus ir galima buvo pasidžiaugti, kaip jaunimas šauniai dirbo. Aišku, jiems sąlygos buvo sudarytos ir geros, bet tikrai labai šauniai dirbo. Ir kokie rezultatai? Tas, pavyzdžiui, buvo skaičiavimo mašinų gamykla, tai jos buvo įkurtas specialus konstravimo biuras, kuris turėjo rūpintis, kad ta gamyba, kuri tų skaičiavimo mašinų, kurios daromos, kad jos kad technologijos būtų laikomasi, bet ten tokie karštakošiai visi, reiškia, buvo pasiryčia daryti lietuviškus kompiuterius. Ne tos, kurios būtinai duoda gaminti Maskvoje, bet ir originalius. Ir taip ir darė. Teisybė, reiškia, pirmą kompiuterį, kurį padarė Vilniaus skaičiavimo mašinų gamyklą, tai irgi buvo šaltojo karo produktas. Tai buvo nušvilkta IBM mašina 64, padarytas rusiškas klopnas, kaip dabar vadina, kopija, ir Vilniaus skaičiavimo mašina ją šauniai keletą metų gamino. Bet lietuviai konstruktoriai, inžinieriai sakė, kad mes norim savo daryti. Ten labai nedorėdavo leisti, bet čia buvo tiek tokia užsispyrus publika, kad pirmas dalykas, neužilgo buvo padaryta originali skaičiavimo mašina specializuota statistiniams įvairių stebėjimų apdorojimui, kuri buvo to ypatinga tuo metu visiškai nauja, kad jinai nuskaitydavo duomenys tiesiog grafiškai užrašytus įvairių registruojančių prietaisų pagalbą. Todėl šita mašina buvo labai populiari, nes jinai turėjo ir kariškus pritaikymus. Ir ta jo mašina buvo ne kambarys, bet komoda. O jeigu įdomu, tai galiu pasakyti, reiškia, paskui jau gerokai vėliau, apie 80 metus, modemas interneto irgi buvo taip, kaip nedidelė knygų spinta. Dabar kurios jūs nematote šitą. Nu, bet tai čia yra lygta. Tai, bet aš dabar vat, vis tiek grįžtau apie tai, kad kai mums dabar mylimai žiniasklaida kažkaip tai kala nepelnavertiškumo kompleksą, čia lietuviai įsižiūrėjo, netikė, tai tikrai lietuviai yra šaunus
ir ypatingai, va, sakau, bent inžinieriai, tai tikrai galiu pasakyti, tikrai jiems sudaryti sąlygą. Tai va buvo padaryta ta pirma mašina. Tuo iš karto jinai gavo apdovanojimą prietaisų pramonės, Sovietų Sąjungos prietaisų pramonės apdovanojimą. Paskui buvo padaryta tais laikais, kai didžiulė naujiena, tai skaitantis automatas, kuris skaitė ranka rašytus ženklus, po 200 ženklų per sekundę. Vėl jis gavo tą apdovanojimą prietaisų pramonės Sovietų Sąjungos, Lietuvos premiją. O taip pat buvo demonstruotas Leipcigo mūgiai ir gavo didįjį aukso medalį. Ir po to buvo kartu pradėtas projektas su Vokietijos Demokratinė Respublika, buvo padarytas antras tas skaitantysis automatas, kuris jau skaitė 1000 ženklų per sekundę, buvo vyko tarptautiniai bandymai, vokiečiai jau buvo sutarta taip, vokiečiai darys mechaniką, kadangi vokiečių mechanika, paim mechanika, jie labai geri. O lietuviai darys protą. Viską lietuviai padarė, buvo tarp valstybiniai bandymai, vokiečiai pradėjo daryti, statyti gamyklą ir staiga uždraudė šitą darbą. Tai kai vokiečiai paskui po bandymų ten toks buvo neformalus susitikimas, sakė, nu jis ir provokatorių valstybė. Rusų. Bet taigi ne mūsų ministro. Lietuviai čia kaip tik tai viską ir pramušė, kad šitas bendras projektas. Tai va, tokių buvo linksmybių šitoj visoj veikloj. Toliau, reiškia, buvo vėl vis tiek ta lietuviai baisiai užsispyrė ir sugalvojo, kad reikia daryti universalias skaičiavimo mašinas lietuviškas. Ir buvo, galvojo, kokį čia vardą suteikti. Suteikė vardą lietuvišką rūtą. Nežinom to, kad reikėjo jų rašyti, taip ir buvo daroma. Ir buvo padaryta ten kelios modifikacijos šito rūtų. Ir jos buvo tarp kitko labai populiarios. Paskui technologiniam technologijom tobulėjant, tai atsirado ir naujasnės mašinos, taip pat mažosios mašinos. Jos buvo gaminamos ir jos buvo gaminamos iki 90-ųjų metų. Tarp kitko reiškia, 90-ais metais mane ten išsiuntė į Suomiją ir pakliuvo į Nokiją, kurie dabar visi turbūt žino. Pakalbėti tam apie tai, kaip galima būtų su jais kooperuoti, kaip čia galima būtų tą gamybą kartu su jais plėtoti. Na ir mane ten supažindino su Nokijos viceprezidentu, jis vežiojo mane po gamyklas, aš kiekvienoj gamykloj vis papasakojau apie Lietuvos tą potencialą, ne tik skaičiavimo technikas, tačiau Lietuvoje buvo mikroelektronikos pramonė galinga, ten buvo tik taip uždaros gamyklos ir uždari tyrimo institutai, kurie vadinosi jaunimui linksmai vadinsi pašto dėžutės. Ir buvo daromi patys naujausi dalykai, pavyzdžiui, buvo daromi tokios antenos, kurios stovi taip kaip tokia plokštė, o jos spindulį automatiškai sukinėja pačios. Nes nesisupinėja šitam daiktui, sukinėjasi radiolokatorius spindulys. Ten, na, kaip kokias kelias 10 000 vitaminų elementų, vienas ir kitų ten įsitikamai gali sudėdinti dirbo. Tai ką visgi aš noriu pasakyti, kad kai aš jiem pristačiau ten Nokijoje, vienoje vietoje, kitoje vietoje, jie mandagiai paklausė, nu, to baigėsi vakarėlis, mane pakviečia apie tą, o vakarėlis. Ir sako, ką sako manim, mes nesupratom, ko tu čia nori, sako, mums konkurentų nereikia. Sako, mums reikia pardavėjai. Nu, taip mes irgi šitą savo potencialą išbarstėm. Nu, čia gali būti ir objektyvių, ir subjektyvių priežasčių, bet manau, kad potencialų tai tikrai mūsų publika turėjo. O dabar dar kalbant, kai jūs paminėjote apie reiškia, geležinę uždangą ir apie tokią, kaip sakėt, galbūt švelnią uždangą, tai tą švelnią uždangą jau atidarė internetą. Tačiau galbūt žinai įdomu, kad interneto prototipas, o tas internetas atėjo Lietuvą 90-ais metais, tai buvo atsiradęs Sovietų Sąjungoje prieš 10 metų, 80-aisiais metais. Tai buvo mokslo akademijos, kompiuterių tinklas, taip vadinamas akademija, SET, tada buvo, ne. Jo elementas buvo ir Lietuvoje.
Vilniuje, Mokslo akademijos matematikos ir kibernetikos institute. Kaip žinia, kompiuterių tinklas yra reikalingas tam, kad jie nebūtų informacijos daug ir kad galėtų nepatogiai naudotis, ką jūs ir dabar Wikipedia, Google'inat ir kitaip daro. Tai net rimtus dalykus daro. Tai tada... Tai tada šitoks tinklas buvo padarytas, jis buvo išbandytas, jis buvo visose Sovietų Sąjungos Respublikų sostinėse, Vladivostoke taip pat, Leningrade. Ir, bet kas paaiškėjo, kad visa svarbi informacija Sovietų Sąjungoje yra uždara, slapta. Reiškia, jos į tinklą negali įdėti. Jeigu jos nėra ką įdėti, kam tada reikalingas tas tinklas? Tai tas tinklas taip ramiai ir numirė. Tačiau, jau baigiau. Tačiau matyt šitą dalyką sužinojo mylimi amerikonai ir jie per tokią įstaigą, kuri buvo Austrijoje JASA, leido naudotis tų visų akademinių tinklo dalyvių publikai, naudotis nemokamai visais Amerikos tų laikų kompiuterių tinklais. Pradžioje atrodo, buvo, kad jie leidžia. Tai pasirodo, tai čia yra legali žvalgyba. Nes jeigu tu klausi ko nors, tai tu šitoj sveiki dirbi. Nu, tai viskas. Tai va šitas dalykas buvo panaudotas. Tai ir po to, kai mes 90-ais metais ištrūkom, tai, pavyzdžiui, interneto atvedimas į Lietuvą jokių problemų nedarė. Reiškia, mums tik tai gavom papildomą techniką, truputį tobulesnė, negu buvo ta rusiška. Mūsų pažintojimą ir iš karto ir dabar, kai eina pro Seimą, tai matosi tokia didelė antena, bliūdas toks. Tai tas buvo antena, pirmoji antena, per kurią mes ir kosmosą, per palydovus palaikėm ryšį su visų pasauliu be Maskvos kontrolės. Tai žinu.